Mokslas suprantamai. Sveiki ir sveikos, Valdas Pečeliūnas, su mumis daktaras, Nacionalinio vėžio instituto vadovas. Sveiki gyvi. Labadiena. Na, o kalbėsim aišku apie vėžį, apie šią ligą, apie tyrimus, apie tai, kaip vis dėlto mokslas gali padėti žmonėm ir padeda žmonėm nebejotinai, bet gal pradėkim nuo pradžių vis dėlto, kalbant apie onkologinę, apie onkologiją, vėžinius susirgimus. Kokia situacija pas mus Lietuvoje? Kaip mes ją galime apibūdinti, na, nežinau, dinamikui, blogėjantį, gerėjantį, lyginant su kitom šalim, lyginant su savim, kaip anksčiau buvo ir dabar? Na, iš tiesų turim gana daug tokių išorinių rodiklių, išorinių analizų. Tai pirmiausiai gal, reiškia, BPO vadinamas analizas, kurios yra periodinis, apžvelgia tam tikrus segmentus, pavadinkim, šalių, tai onkologija yra BPO domėjimosi sritis. Ir yra išleidžiamos analizės, kur tikrai matom savo padėtį tarp kitų šalių. Tai ta padėtis, na, nėra gera, jeigu pasakyt, bet gal nėra ir bloga, arba aš gal pasakysiu mišrus rezultatai. Tai kur mes atrodom gana gerai, tai ypatingai ankstyvos vėžio prevencijos programas, turiu menyti, ta prasme, teisinę reguliaciją, finansavimą, įdiegtas programas, kurios jau yra įdiegtos Lietuvoje. Ir europiniam kontekste tas tie komponentai atrodo Lietuvoje visiškai tvarkingi. Kita problema, kad galbūt dalyvavimo žmonių, kai iš tiesų programos yra prieinamos, sutvarkytos, aiškiai lyderystė, dalyvavimas nepakankamas. Va čia klausimas, kurį dabar reikia išspręsti, kad tas dalyvavimas būtų didesnis, nes valstybė šitoje vietoje atrodo tikrai neblogai. Turim, bet, sakykim, žmonių vat, nesugebam atvesti iki tos vietos, kurioje jie galėtų gauti, sakykim, gana, nes nu, su vėžiu aš kiek čia laidų daręs, labai labai priklauso nuo to, kada, kaip tu jį pagausi ir tada jau viskas priklauso, kiek žmogui pasiseks. Jo, tai tas būtent segmentas, kur susijęs su ankstyva diagnostika, jis iš valdysenos pusės yra gana tvarkingas. Galbūt viešinimo klausimas, žmonių įtikinimo klausimas, tam tikrų kultūrinių pokyčių, reiškia nacionalinio. Gal nežino žmonės vis dėlto, nepaisant to, kad lyg ir reklamų yra ir vis dėlto matyti ir šeimos gydytojai pasako, bet vat kaip ta informacija nepasiekia? Mano asmeninė pozicija iš tikrųjų, kad viešinimas čia tikrai turėtų būti geresnis ir aš prisipažinsiu, kažkaip tų reklamų praktiškai nematau, labai fragmentiški. Mm-hmm. Manau, reiktų daugiau informacijos sklaidos visuomeniai, kas, kokios grupės, amžiaus, rizikos grupės galėtų greičiau pasižiūrėti, jeigu reikia. Kokia nauda, nes žmonės labai dažnai stato ir stabdo tiesiog tą baimę, kad o gal kažką suras, o gal aš tiesiog užsimerksiu, žinot, yra ta taktika, tikrai yra, tai yra gyvas dalykas ir to reikia paaiškinti naudas ir na, privalumus šitų dalykų. Kaip tai gali pagerinti, pakeisti realiai gyvenimą kai kuriems žmonėms. Tai tas ankstyvos diagnostikos, sakyčiau, visiškai neblogai atrodo. Jeigu žiūrėti pagrindinius rizikos faktorius, vėlgi, mes Europos vidury, tai yra geras vaizdas, tai yra galbūt alkoholio vartojimas, taip, pas mus yra problema, bet, reiškia, žmonių turinčių antsvarį proporciją, yra vidutinė rūkančių žmonių vidutinė, reguliacija rūkimo yra griežta ir daugelis priemonių, aš suprantu, kad tas viešai nėra kalbama, bet daugelis priemonių, kurios priklauso nuo valdžios, yra įdėtos. Čia yra tie pliusai. Bet kur galbūt aštriausias dalykas, yra, tarkim, vėlgi mišus, bet pasakysiu problemą. Tai yra naujausių vaistų prieinamumas. Deja, šita yra problema labai gili ir kažkokios didelės, labai teigiamos dinamikos, tam tikri ženklai yra, kad keisi situaciją, bet ne. Kita vertus, susiję su pinigais, su resursais, kur čia šuo pakastas? Mano galva taip, aišku, galima ten diskutuoti apie tai, kad galbūt vertinimo, reiškia, tvarka stringam, bet jeigu būtų daugiau resursų būtent nukreipta į vertinimą, tai greičiausiai, kad tai irgi pagelbėtų vertinimo, vaistų vertinimo procesą. Bet kokiu atveju situacija yra apmaudžiai negera. Ir na, mes tikrai turėtumėm pasitempti, o labiau, kad lenkia mus jau ir paskutinė šalis, kurias mes dar kažkada lenkiam. Tai, bet čia tikiuosi, kad turėsim naujieną. Kita galbūt gera žinia, man, tarkim, kaip
gydymo įstaigų žmogui, tai gera žinia, kad tas prieinamumas paslaugų iš tikrųjų yra didinamas. Aš suprantu, kad dar visuomenė tikrai įsišaknyjusi nuomonė, kad eilės yra didžiulės ir ten paslaugos neprieinamas, bet šiemet atsirado realūs pokyčiai, kurie, gal, tikiuosi, per ateinančius metus du, reiškia, padarys pokytį. Tai ypatingai onkologijos srityje, nes atsirado tam tikrai ligonių kasų mechanizmai, kur leidžia suteikti įstaigom, tarkim, mažina ribojimus arba kai kur net ir panaikina ribojimus tiek paslaugas. Kai mes turėdavom vadinamą valstybės užsakymą, kvotos, ten įvairiais vardais vadinami tie dalykai, sutartinės sumas. Jeigu jis viršiai, tu nesi užtikrintas, kad tu gausi apmokėjimą. Ir visai būdavo, aiškai, būdavo negaudo įstaigos, tai atitinkamai tavo interesas ar motivacija investuoti, plėsti paslaugas, kai tiesiog nemokės už jas labai. Tai šitie dalykai labai reikšmingus teigiamus pokyčius turime, atitinkamai įstaigos tikrai dauguma įstaigų šiuo metu jau žymiai drąsiau investuoja, plečia paslaugas, tas nebejotinai bus pagrindas prieinamumo gerėjimui, plus vėžio srity. Labai tokie inovatyvūs vis tik sprendimai priimti dėl atvejo vadybininkų, tai buvo pilotinis projektas, labai tikimės, kad tas projektas jau šių metų viduryje taps nebe pilotiniu ir bus sukurtas finansavimo mechanizmas, nes atvejo vadybininkai čia nebejotinai ir prieinamumą, ir kokybę gerinant sveiksnys. Tai plus, tarkim, iš tų teigiamų dalykų, iš paslaugų prieinamumo galų gale atsirado psichologo paslaugos finansavimas, reiškia, iki šiol nebuvo finansuojamas. Tai yra teigiamų pokyčių tikrai yra, nėra viskas vien ten kodos ir dar kažkokios blogos spalvos, bet vaistų prieinamumas, dėja, inovatyvių vaistų prieinamumas yra juoda problema. Tai toks paveiksliukas bendras, dėkui jūs. Jį pakankamai čia išsamei nutapėt, aš galvoju šiek tiek apjungtą edukacijos ir mokslo elementą mūsų laidoje, galvodamas, ponia Pečeliūnai, gal pirmiau gal apie mokslo pažangą, kalbant apie onkologiją, šnektelkim truputį, kaipgi čia situacija keičiasi, nepaisant to, kad aš suprantu, kad tarp tos pažangos ir tos konkretaus paciento situacijos dar irgi nemenkas laiko rėmas yra, kad jis turi praeiti, bet, žinot, aš taip galvoju garsiai dabar, kaip čia taip suprimityvint, kad visi suprastų klausimą, kada pagaliau įveiks vėžį medicina, žinot, tas klausimas čia skamba dešimtmečius, bet jis, suprantu, labai sudėtingai atsakomas, nes ir dabar įveikia, jūs drąsiai pasakysit, bet na, tas bus, žinot, tokios, nežinau, auksinės piliulės, vat, citramono tabletės pavidalo ar dar kažko panašiu? Dėl citramono tabletės aš nesakau ne, nes labai dažnai pasimokom, kad tas niekada virsta, reiškia, dėja, nu, ne dėja, laimėje. Taip, tai gali būt, ir mokslo pažangė iš tikrųjų neįtikėtina. Šiuo metu, tarkim, artimiausiam horizonte tos tabletės vienos nesimato, tą galiu tvirtai pasakyti, ir yra sprendimai atskiriem vėžiam, atskiriom vėžio rūšim, reiškia, kurie, tarkim, hematologija, aš pats hematologas, kraujo onkologinių lygų, kraujo specialistas, tai tikrai daugelis lygų gali būti išgydomos. Yra gal tokia problema, kai mes negalim niekada deklaruoti, kad ta lyga jau yra išgydyta, dėl to naudojam tokį terminą, reiškia, praktiškai išgydytas. Tai yra, kai, tarkim, praeina koks 10 metų po kokios ūminės leukemijos gydymo, mes sakom, nu, kad tikimybė, kad lyga sugrįš, yra 0,1%. Sakom, praktiškai išgydytas, angliškai tas terminas kalba operational cured. Rizika, kaip ir bendrai populiacijai tokia pati. Ja. Ja, o reiškia, jeigu žiūrėti bendrą kiekį arba bendrą tokią tendenciją, reiškia, dėl ko šiuo metu auga žmonių, kurie gyvena su vėžio diagnozės skaičius. Ir jis auga labai labai reikšmingai. Tai vienas segmentas yra populiacija tampa vyresnė, ta žmonių karta, kur buvo daug vaikų, tai yra po 60-ųjų, apie 70-us metus, šiuo metu jau po truputį ateina į tą 60-70 metų amžius, kur navikų kiekis. Žmonės ilgiau gyvendami automatiškai plečia kohortą vėžio susirgimų. Kad ir Lietuvoje, žinot, tas bendras gyventojų skaičius mažėja, bet žmonių, kurie turi 65 ir daugiau metų, reiškia, nuo 65 iki 75 metų didėja, nes tą amžių pasiekė ta žmonių grupė, kuri buvo labai gausi.
Ir tinkamai onkologinių lygų kiekis didėja, Skandinavijoje tai yra, tarkim, labai ryškus procesas, bet antras ir dar didesnis auginantis žmonių gyvenančių su vėžiu kiekį faktorius yra gerėjantis gydymo rezultatai. Skamba paradoksiškai, ta prasme, mes norėtumėm visi, kad išgydytų, bet, nu, žinot, va, tas yra momentas, kad santykinai taip. Bet žmonių, kurie turi vėžį, kurie gyvena su vėžiu ir kad kai kuriais atvejais vėžys tampa, na, tokia lėtinė būklė, kuris gali būti kontroliuojamas visą gyvenimą ir atgalų gal ateina kažkokia kita priežastis, jų kiekis labai didėja, iš esmės visas statistinės analizės tą rodo. Šiuo metu vertinant, kad Lietuvoje su vėžiu gyvena 120 tūkstančių žmonių. Ir tarkim, augimas žmonių, kurie gauna gydymą dėl vėžinių susirgymų, per 6 metus padidėjo 50%. Nuo 35 tūkstančių iki 46 tūkstančių. Kažkas to, aš dabar labai tikslių skaičių nenoriu cituoti, bet 50% augimas yra žmonių, kurie gauna gydymą dėl vėžio. Ir tai tikrai ne vien dėl to, kad vėžių daugėja naujų susirgymų, bet būtent dėl to, kad žymiai geresni gydymo rezultatai. Tai dėl piliulės sakau ne, bet progresas akivaizdus didžiulis ir tas matosi ir lengviau gyvenimą. Daktare, tipinis vėžio pacientas. Nutapykit paveikslą, kaip jis šiandien atrodo. Amžius 65 metai. Aš gal pradėsiu nuo to, kad, žinot, tas bendra taisyklė, kad kas antras žmogus per gyvenimą susirgs vėžiu. Tai, bet... Man kartais aš nepamenu, kuris iš mano gydytojų jokavo, sako, melskis, kad tik vėliau, nes ląstelių regeneracija lėtesnė, tai, sakykim, vyresniam amžiui geriau vėžius. Nu, čia turbūt jūs galėsit irgi daug galėtumėt pakomentuoti, bet gal labai nelyskim toliai į šitą vietą. Turbūt tiesos yra. Tai labai trumpas komentaras, kaip tik nesenai tokia čia publikacija šiek, kad reiškia... Vidutinis sveikas, na, 60 metais, reiškia, turi apie 160 milijardų ląstelių, reiškia, su onkogeninė mutacija. Tai yra apie tiksliai 160 gramų organizme yra medžiagos, kur yra onkogeninės mutacijos. Tai vidutinis pacientas amžius yra 70 metų plus minus 2 metai vidutinis, bet, aišku, pasiskirstimas nuo kūdikių iki 100 mečių. Vėžių yra įvairiausių, nuo, tarkim, tų vėžių, kurių gydyti niekada nereikia, tiesiog jie yra, mes nustatom, bet jų eiga tokia, kad visada kyla diskusija arba nėra įrodymų, kad ten kažkoks gydymas gali pagerinti rezultatą, nes žmogaus gyvenimo trukmės jie nekeičia. Iki tokių agresyvių, kur kelios dienos gali būti lemiamos. Dalis vėžių dėja jau iš karto na, diagnozės metu matom, kad arba mes neturim būdų jų išgydyti. Dalis jų yra agresyvesni, dalis lėtesni, tai tas vidutinis pacientas, iš esmės vidutinis Lietuvos pilietis, tik tai vyresnio amžiaus negu vidutinis Lietuvos pilietis, bet beje tai yra nu, blogaja prasme demokratiška lyga, tai prasme visi mes esam kandidatai. Ir gana, nu žinot, sakot, kas antras, tai irgi viską pasako. Daktare... Kodėl vis dėl to, žinot, dabar galvoju žmonėms vis tiek tas klausimas, kas čia atsitinka, kad ta ląstelių regeneracija kažkaip ima ir į onko pusę nuvažiuoja? Visais atvejais tai yra genetinis priežastis, reiškia, bet ne vien. Tai yra, kaip aš jau minėjau, tų ląstelių, kurios turi tam tikrus genetinius pokyčius, kurie gali būti siejami su vėžio išsivystymu, mes visi jų turim. Tiesiog visi jų turim. Ir su amžiumi kiekis didėja ir didėja ir didėja. Kas prisideda papildomai? Labai labai svarbus dalykas yra imuniniai kontrolės mechanizmai. Kai ta ląstelė tiek pakinta, kad na, pradeda proliferuoti, mes jau ją vadinam vėžinę, dažniausiai jos ir pasikeičia tam tikros savybės ir dėl to imuninė sistema ją gali atpažinti. Tai visi faktoriai, reiškia, kurie paveikia imuninę sistemą. Muša imuninę sistemą, jie automatiškai yra deguojantys vėžiui. Imuninės sistemos mušimui yra toks niuansas, kad žinot, mes daugiau turim ligoninėse, kurie turi pernelyg aktyvios reakcijas imuninės negu per silpnas. Mm. Bet taip ir no, galim kalbėti ir apie ilgalaikį stresą, miego sutrikimus, režimo trūkumus. Vaistai, kurie slopina imuninę sistemą, daugelis dalykų reiškia. Jeigu imuninė sistema tuo metu turi mažesnį budrumą, dalis vėžinių ląstelių gali likti nepastebėtas, pradėti proliferuoti, vėliau jau dažnai būna taip, kad ten papildomi mechanizmai išsivysto, kurie apsaugo jau tą naviką nuo
imuninių, reiškia, atakų. Kitas dalykas yra uždegimas, taip, tai yra, nu, iš esmės labai stipriai siejama, kad uždegiminės reakcijos jos iš esmės veikia kaip, nu, potencijuojantis mechanizmas vėžio išsivystymui. Reiškia, mes ne tik, kad turim turėti pažaidą, bet turim dar turėti papildomus faktorius. Na, pavyzdžiui, mikrodalelės yra susietos, reiškia, dėl ko vėžys išsivysto. Mikrodalelių koncentracija ore taršos, reiškia, didina reikšmingai plaučių vėžio išsivystymą, ar tam tie vadinami nerūkantys pacientai su plaučių vėžiu. Vienas iš ryškiausių dalykų yra mikrodalelės, bet mikrodalelės didžiąją dalim sukelia uždegimą, reiškia, plaučiuose, nes jos fagocituoja tam tikros ląstelės, toje vietoje kyla uždegimas. Ten dar dėl mechanizmo gal labai tiksliau ginčiamasi, bet, nu, sutariama jau šiuo metu linkstama prie sutarimo, kad tai yra uždegimas lėtinis, kuris galiausiai gali įtakoti ir padidinti galimybę žmogui susirgti vėžiu būtent santykėje su onkogeninė mutacija. Gal pabaigti mūsų genų mutacijos visais atvejais, plus kiti faktoriai. 20 metų laiko, po 20 metų, klauskim taip, kaip atrodys onkologinė medicina, vis dėlto kaip jūs ją įsivaizduotumėt, tos žmonių sergančių kiek jie sumažės, padidės, ką prognozuoja onko tendencijos vat, pasaulinės ir mūsų. Aš gal kalbėsiu tais realistiniais terminais, ką planuotojai kalba, ką sprendimų priėmėjai kalba, tai nebijotinai visi mato visuomenių senėjimą. Reiškia, dėl kelių dalykų, vienas dalykas žmonės ilgiau gyvena, antras dalykas, na, gimstamumas, beje, jis reikšmingai mažėja. Ir atitinkamai ta žmonių proporcija, kurie sirgs vėžių, didės. Ir didės dėl tų pačių išvardintų priežasčių. Žmonės dažniau suserga, plus gerėja mūsų gydymo galimybės. Mes galime ilgiau kontroliuoti, bet tas papildomas laikas vėl atveria vartus dar kitiems susirgymam. Ir tie dalykai kaupiasi. Tai reikšmingas augimas ir atitinkamai, kas reikia suprasti visiems vėlgi ir mums visiems, kurie moka mokesčius, kad tas dėja kainuoja gydimas ir pažanga kainuoja. Kiekvienas naujas vaistas, kiekvienas naujas metodas, jo sukūrimas yra labai brangus ir jie brangiai perkami. Tai atitinkamai, jeigu didės poreikis pagalbos, nebejotinai turės didėti ir finansavimas pagalbos. Pinigų išleidžiamų valstybės dalis, reiškia, tam, kad būtų nupirktos tos technologijos, kurios gali laimėti metus, kurie dėja vėl vėliau didins poreikį, reiškia, kitų technologijų. Na, tai toks užburtas ratas, tai tikrai yra didžiulis nerimas, iš esmės visose pasaulio šalyse. Ruoštis didesniam krūviui, jūs tą turite omeny finansiniam žmonių krūviui. Jo, kaip reikės finansuoti, reiškia, ir kadangi, na, tie, pavadinkim, realiai mąstantys žmonės, iš tikrųjų, jie stengiasi nesiremti tam tikrom galbūt ateities fantastiniam galimybėm, kurios bus sukurtos, atsiras, žiūri į dabartinę situaciją, artimiausią perspektyvą, kuri plius minus yra aiški. Tai čia tokios realisto akis dabar, gal pamėginkim pabaigai dar ir optimisto akis užsidėt, ką čia dabar galvoju, visi ten longevity, vat, genetikas jūsų kolega iš Santarų Vaidas Dirsė kalba apie audinių, sakykime, atnaujinimus ir tą lastelių atsukimą jau į embriono pusę, sakykime, nuo senėjimo galimybė šitas, kaip jūs galvojat, realu tai ar vis dėlto? Jo, su longevity reiškia labai, iš tikrųjų, čia visai nesenai rimto klausiau podcastą, vedančių galbūt specialistų jau pasaulinių, tai ir labai susijęs su mūsų šios dienos tema. Iš esmės, praktiškai visi mechanizmai, kurie jau yra įrodyti ir veikia ir tą atsinaujinimą, regeneraciją, jie didina vėžinių susirgymų riziką. Ir čia yra problema, kurią reikia išspręsti. Labai įdomu. Kontrolės. Mėginant atsukti. Jo, telomerą, kiti, sakysim, dalykai panašu, kad kyla ir tie priklinikiniai modeliai tą rodo. Tai tas klausimas, kurį reikia išspręsti, aš nebėjau, kad tie sprendimai galėtų atsirasti. Bet dabar jūsų klausimą atsakant, aš gal atsakysiu ir šiek tiek pažiūrėdamas į tą praeitą periodą. Jeigu mes žiūrim nuo kokių 2000 metų, kiek padidėjo publikacijų skaičius vienos ar kitos lygos tematika, onkologinė tematika, tai yra eksponentinis augimas, absoliučiai eksponentinė kreivė.
Tai yra kiekis informacijos, kiekis atradimų, reiškia, didėja eksponentiškai ir realiam gyvenime tą gydytojai tikrai jaučia, ta prasme, labai daug ateina metodų ir realiam gyvenime aš sakyčiau, kad matymas gydytojo praktiko yra kažkur 3, galbūt 5 metai į priekį, nes na, mes žinom, kas yra trečios fazės klinikiniuose tyrimuose, gerai, antra fazė dar tokia neapibriešta, pirma dar mažiau apibriešta. Aš galiu tvirtai pasakyti, kad lygų, kurias mes galim išgydyti, skaičius didės, lygų, kurias mes galim kontroliuoti arba kurios gali virsti lėtinės lygas onkologinių lygų, skaičius didės. Aš bijau prognozuoti, ar mes turėsim piliulę tokią universalią, reiškia, kad galėtume įveikti visus navikus, bet galimybės labai sparčiai augo paskutinis 10 metų ir nėra jokių prielaidų, kad tas augimas mažėtų, atvirkščiais yra eksponentinis kol kas. Tai galimybės didėja ir jeigu kažkas iš šiandien mus klausančių serga vėžį, aš nebejoju, kad tokių yra, tiesiog žinokit, kad kiekviena diena praėjus, kiekvienas mėno praėjus didina galimybės kovoti. Tai yra mokslas žengia į priekį labai tvirtai, kol nėra situacija labai pažengusi, jau mūsų tos kasdieninės galimybės yra nemažas kovoti su onkologiniais susirgymais. Jeigu situacija tampa sudėtingesnė, yra klinikiniai tyrimai, kur tą pažangą galim gauti, na, dar, tarkim, 5 metai, iki kol ten bus patvirtinta ar kompensuojama, tai jeigu mes neturim įprastinių priemonių, standartinių, mes neretai turim klinikinius tyrimus, mes turim vilties programas, tai siūlau tiesiog diskutuoti su gydančiais gydytojais, ieškoti galimybių, tų galimybių jų daugėja ir jeigu jų šiandien nėra, nereiškia, kad nebus už savaitės. Kągi, dėkui, ačiū, kad buvo. Daktaras Valdas Pečeliūnas, Nacionalinio vėžio instituto direktorius. Na ir pakalbėjom apie tai, kaipgi čia pasaulis mėgina kovoti ir su onkologija, apie tai, kaip ji čia vystosi, kokios tendencijos. Ačiū, kad skyrė tam laiko, iki kitų susitikimų. Mokslas suprantamai.